Per pirmąjį vizitą į Jungtines valstijas Kembridžo hercogienė privalėjo padaryti gerą įspūdį. Ji pasirinko kuklų stilių ir vilkėjo prislopintų sidabro, žydros ir levandų spalvų drabužius. Iš lėktuvo Los Andželė Keit išlipo vilkėdama pilkšvai žydrą britų dizainerės Roksandos Silinkčič suknelę. Su kūno spalvos bateliais ir tokios pat spalvos delninuke. Stilistas Semas Sabura teigia, jog tokį stilių ir spalvas jį rinkosi per visą vizitą Kalifornijoje. Visi smalsavo, kaip apsivilkusi Keit atskirisi Los Andželą. Sakyčiau, ji pasirinko minimalistinį stilių. Spalvos prislopintos, vėrinys smulkus. Tai klasikinis neapkrautas, netgi konservatyvus amerikietiškas stilius. Vienintelis ryškesnės spalvos drabužis buvo žalia Diane von Furstenberg suknelė, kurią Keit pasipuošė pirmąjį vakarą per priėmimą jos ir Viljamo garbei. Labdaringose polo rungtynėse Santa Barbaroje Keit vėl apsivilko subtilę sidabro ir pilkos spalvos suknelę su rankomis pieštais raštais. Jie siuvo dizainerė Jenny Peckham. Įspūdingiausią drabužį Keit pasiliko BAFTA šventiniam vakarui. Jie atrodė kaip Holivudo žvaigždės su Aleksandro McQueen'o mados namų šifoninė lelijų spalvos suknelė iki žemės. Paskutiniai vizito dienai Keit pasirinko prekės ženklo Whistles 2007-ųjų tamsiai mėlyną nėrinių palaidinę ir baltą smulkiai klostytą sijoną.